džiaugiuosi pergalę, pasveikinti reikia sirgalius, tikrai kovojam dėl šitos pergalės. Nors galbūt taurė, kai kam galbūt pasirodytų tai nesvarbi, mums buvo svarbi įrodyti po pirmų rungtynių prieš Neptūną, kad turėjom šansą tenai laimėti. Čia vis dėlto pasinaudojom to. Tai aišku, su rungtynės buvo bangos, man tai nelabai patiko tos bangos. Labai slogiai įėjom rungtynės, nerodėm energijos gynyboj, dėl to Neptūnas labai laisvai jautis. Tai trečias kelnys parodė, kad galima žaisti, kaip reikia žaisti, kaip reikia gintis, kokia energija. Ir manau, kad trečias kelnys nulėmė šiandien rungtynių baigti. Kaip sustabdėt Pavelką po ilgos pertraukos? Jis turėjo didelį ūgio persvarą, 14 taškų per du kelnius, paskui tik 3 pelnė, nu penktą ten paskutinę sekundę. Taktika paprasta, didelis kontakto lygis su juo, visą laiką dvigubinti, neduoti jam atsisukti krepšį. Vis dėlto tas, kaip sako, investicija nuo pirmo kėlinio iki ketvirto pasiteisino, nes jis, manau, kad 4 kėlinius jam žaisti nėra lengva, tokiam tempe stumdytis, tai manau, kad ta investicija, ką mes nuo pirmo kelnio darėm, pasiteisino per šitam kelnį. Kokia dabar situacija su Kreišmontu ir Makiuenu, kada jie grįš? Prie didelės būtinybės abu būtų galėję šiandien žaisti. Tiesiog... Nieko labai baisaus su Kreišmontu? Nieko rimtus. Tai jie kitas rungtynės turėtų žaisti, abu? Manau, kad tikrai visi bus pasiruošę. Kaip Kirvėse pavyko išmokyti žaisti krepšinį? Reikia padėkoti buvusim treneriui. Tikrai atvažiavo pasiruošęs, gerai nusiteikęs, rimtas vyras, greitai įsilėjo į rūbinę, greitai supranta, ko aš noriu iš jo. Džiaugiuosi, kad jisai mūsų komandai. O kada centras iš Turkijos atvažiuos? Manau, kad galbūt net kitą savaitę. Čia dabar tik tai liko popierizmas. Niekada nebūčiau pagalvojęs, kad taip nelengva atsivežti žmogų iš Turkijos, iš Amerikos, iš Afrikos. Jis ten suklydo vizą pildydamas? Kažkas tokio, jo, ten popierizmas tikrai. Šiuo metu iš tikrųjų yra tai gerai, bet krepšininkui, sportininkui tai turėtų būti daug paprasčiau, kaip išvykti iš šalies. O koks jau ūgis? Tikrai 2,9, 2,8. Taip. Tai jums trūksta centimetrų? Taip, taip, jisai bus tas aukštesnių centrų. Tikiu, kad centrų padės komandai. Aš jį matęs gyvai žaidę prieš jį. Tai, jeigu formos neprarado, aišku, reikės laiko, kad įeitų. Bet, jeigu kviečiamės, tai tikimės iš jo. It seems that this game was not very important for you because pretty young players you played 10 or 12 minutes. I would like to say my opinion about this. We start the season, now it's 25 days, but we start the first regular season and we play 9 official games. So it's less than 3 days, it's 2.7 days we have a game. And to be honest, we need everyone to understand that we don't have the roster, we are not a EuroLeague team that has 15 players on the roster to rotate. All the teams, like our teams and the other teams, they have, let's say, a small rotation. It's not easy to have a big roster, and I think this killing our players. We have a player, Martinez, get injury, because I think also it was a lot of, because of the games, he played last game 37 minutes, because we have the injury of Thomas. But I would like to say my opinion, that you are very experienced, and I would like also to hear your opinion. So this cup games is 10 games for us. And we don't make practice, zero practice, only game. And after from these 10 games, they will qualify 14 from the 6th teams. I can understand this, but I will say my thoughts. All over the Europe, cup games and cup titles, we give the opportunity and the possibility to all the teams to go to the Final Four and to go to the cup. That's why we call it cup. And it's different from a championship, because championship, we play all the teams between each other, try to find the best team on championship. So right now with this format,
we'll, if we qualify to the second round as a top four team, we'll play with the first group. So they separate one group with the other group. But for my experience and what happened all over the Europe, I don't see these categories to separate. And so we will play 10 games, fight for every game because all the teams, they want to win. And after, we'll go, if we go to the second round, maybe we'll have a draw, maybe we'll be with Žalgiris, with Wolves, with Ritas, and let Kabelis. But this is not fair. And this is very, for me, it's something that I would like to say my opinion, very, very kind. And it's something that I think Federation must take care, because this is the meaning of the cup. What happened to Pacevičius and when he will be back in the roster? He had MRI and we wait the results of his MRI today. I hope even now we'll have the results. But looks that he will be out for some period. So 2 or 3 weeks? We need to see the MRI. We wait today, now the MRI.